Sveiki, su jumis sveikinasi Imantas iš CGI Science ir šiandieną iš Tips & Tricks serijos norėtume pasidalinti su žiauriu įdomiu dalyku. Esame apie tai rašę, norime šiek tiek parodyti iš praktinės pusės. Dabar ne vienas iš jūsų esate susidūręs tokią situaciją, kad turite labai neblogą tekstūros nuotrauką, o gal ir net nelabai gerą, bet ne labai reikalingai panaudoti projektuose. Ir jeigu jūs tiesiog paprastai panaudotumėte tą tekstūrą ir uždėtumėte ją ant objekto. Ir net nesvarbu, su kuo dirbate ten. SketchUpas, Maxas, Vyrėjus, Redshiftas, Cinema 4D. Jokio skirtumo. Tekstūra yra tekstūra. Ir tą tekstūrą jūs panaudojate ir neatrodo mažų mažiausiai prastai. Tai yra gera naujiena, kad tai galima sutvarkyti. Ir mes apie tai labai nemažai šnekam, ir šiandieną tai neišimtis, apie tekstūrų gaminimą realiai. Tai šiandieną noriu parodyti, kaip reikėtų turint paprastą tekstūrą, ją padaryti žiauriai gerą. Kalba suksis apie produktą Adobe Sampler. Dabar Sampler pavadinimas pakankamai naujas, nes Adobe'as nupirko visą Substance Suite, į kurį įėjo Substance Painteris, Designeris, Alchemist. Tai čia va šitas Alchemist tapo Sampler, nes jis dabar pilnai Adobe dalis. Tai va, ilgai negaištant susimuliuojam situaciją. Susirandam medžiagą ir ją pamėginam paversti į žiaurinę blogą. Šiandieną dalis bus tik tiek, kad mes ją paversim iki geros medžiagos, o kaip ją panaudoti, mes padarysime visą tai kitose posuose. Tai ką, nuo kalbų prie darbų. Tai pradėkime nuo to, kad mums pirmiausia apskritai reikia medžiagos. Ir kaip pavyzdys, šokam internetą ir tiesiog parašom, kad mums reikia cloth texture. Dabar tą cloth texture, pasižiūrim, ką gerą turime, net neprašysime gerų rezoliucijų, nieko. Tiesiog cloth texture tiek, ir žiūrim, ką turime. Nu va, tokia pakankamai išraiškinga, matosi, kad jau dabar negali būti įsimlės. Pasižiūrim, kad dar turim, čia jau labai sušviesta, bei yra algoritmas, kuris tą šviesą šiek tiek nuramintų, tik nežinau, ar tiek stipriai. Pažiūrim šitą, nu va, šitą atrodo labai, labai paprastai ir aiškiai, rezoliucija, kaip matom, 655, ne kažką, bet iš jos mes norėtume, kaip pavyzdys, uždėti ant baldų kaip audinį. Spaudžiam dešinį, paimam, išsisaugom. Gerai. Nu, medžiagą įsisaugoja, dabar jau turime ir dabar galim perėti prie darbų. Nu va, ir turime Substance Samplerį. Dabar Samplerį iš karto matau pagrindinėme ekrane, kad aš turiu pasidaręs jau medžiagą. Visą tai galime pasidaryti prie nustatymų. Jeigu norėtume prie nustatymų, prie vienokių, prie kitokių, va čia rastume prie mesh, kad mes turime pasirinkimą, kokią meshą mes norime naudoti kaip preview meshą. Tai kadangi mes turime medžiagą, panaudosime, kad tai yra medžiagos meshas. Nu va, ir dabar tiesiog permetu medžiagą čia į dešinę pusę prie sluoksnių, va tiesiog. Ir jis išmeta image to material AI power it. Pasirinkam šitą, o tiksliau net nieko nedarom, tiesiog spaudžiam OK. Šiek tiek dėl laiko pergalvoti. Ir jis sukūrė pradinę medžiagą. Matome, kad su tailinimu yra problema, plus medžiaga yra labai intensyvi. Ir čia turėkite omenyje labai svarbų dalyką. Bet šitas dešiniai pusėj sluoksnis, jisai padarė jau labai didelį darbą. Jisai sukūrė visus papildomus mums reikiamus kanalus. Tai yra blizgumą, normal map ir panašius. Tai reiškia, čia jau nebėra paprastas paveiksliukas, čia jau yra tekstūra. Nu va, ir dabar šiek tiek sumažinsiu šitos geometrijos detalumą, mums nereikia tiek stipriai. Gerai, mes galim šiek tiek ją nuraminti. Gerai, makro dydis irgi tiek daug nereikia. Mums reikia išraiškingumo, bet nereikia perspausti ir su šituo. Dabar irgi iškart pastebėjimas, viskas vyksta real time. Tai reiškia, mes, kad ir kaip medžiagą koreguojam, mes matom, kaip jinai koreguojasi. Nu va, jau neblogai. Medžiagą turime, iškilimus turime. Pastebėkite, ten turi šiokį tokį švelnų lygį ir blizgumą, tai prie image to material, jeigu nusileidžia prie roughness, leidžia pasikoreguoti tą blizgumą. Jeigu jūsų medžiaga yra blizgi, nemanau, kad tiek, bet maža ką, tą blizgumą galite iš anksto susitvarkyti. Ir plus pastebėkite, yra žemiau variations, tai šitas leidžia, kad tas blizgesys nebūtų, pavadinkime, bukas, o jisai atkreiptų dėmesį į mūsų tekstūros subtilybės. Tai mums tiek daug nereikia, mes gal taip švelniai, kad medžiaga iš savęs blizgėtų, gal netgi dar netgi mažiau. Nu va.
Dabar dėl to tailinimo, mes matom šitas siūlės, kad jisai šiek tiek tailinasi, tai mes paprašysime papildomų sluoksnio, kad jisai net taip nesitailintų, spaudžiam make tile ir threshold, matote, čia pasikoreguojam, pasižiūrim, kur eina siūlės, na, pavyzdžiui, jeigu pasikoreguočiau, riba, nu va, medžiaga yra jau tileable, kas yra super, čia beje galim pasitikrinti, jeigu čia aš žemiau nuinu, rašo 7 ant 7, pavyzdžiui, pasižiūrim, kaip netrodytų, kaip pavyzdys, tarkim, 10 ant 10, nu va, medžiaga atrodo tikrai pakankamai neblogai, ir pavadinkim, čia net galima, va, pavyzdžiui, mums reikia dabar susitvarkyti su spalvom, mums tardoma netinka, mums reikėtų kitokių, ir ne šiaip kas spalvą pakeisti, o kad ją pakeisti įvairiom variacijom. Ir dainam vėl papildomai prie sluoksnio. Ir mes paprašom color variation. Šitas momentas leidžia jums labai įmantriai nudažyti jūsų medžiagą. Ir pasirinkę, pavyzdžiui, mes norėtume, kad ta medžiaga būtų, dalis būtų mėlyna. Nu va, ir matote, bus pilkų dalių. Ir paimkime kitokią mėlyną, pavyzdžiui, tamsią mėlyną. Taip. Mums kol kas du variantą gal net ir nereikia. Nu va, turime dabar labai gražias variacijas spalvų, turime šitų dviejų spalvų variacijas. Super, medžiaga jau panašiai į medžiagą, turime labai didelį detalumą. Ir jau atrodo pakankamai rimtai. Turėkite omeny, kad mes dar net nevizualizavom. Jeigu vis dėlto mums trūksta tų detalių, mes galime bet kada grįžti ir paprašyti, kad mums šiek tiek įdėtų daugiau detalumo. Jeigu pritrūktų, nu, matome dabar labai aiškiai detalumą. Ir negana to, nu, vat nuo šitos vietos dar galime eiti mandriau. Ir kaip pavyzdys, mes paprašome, kad mums įdėtų netgi siūlės. Jeigu, pavyzdžiui, jūsų medžiaga, kaip minėjau, nežinau, tai gali būti sofa, automobilio kėdė ir panašiai. Kad ir ką modeliuojate, gali būti, kad jums prireikės netgi ir siūlių. Tai mes netgi galime paprašyti, kad mums įdėtų siūlės. How cool is that? Pažiūrėkite, mes jau turime susiūlę medžiagą. Dabar galim pasirinkti, kiek mes susiūlių norim. Taip, pasirinkame, kad kad tai būtų tiesiog line, arba va, tik, pažiūrėkite, yra diamond perrišimas. Taip. Square ir line. Nu, va, pasirinkau, pavyzdžiui, line. Taip. Ir čia jau po to jau prasideda tos subtilybės ir visos smulkmenos, kai mes tą medžiagą norime, kad jinai turėtų papildomai, ten, dar papildomą siūlių, arba tarkime, čia yra tokios dvigubos siūlės, galime, kad jisai būtų vidinė siūlė, išorinė siūlė, pavyzdžiui, be visų šitų, po to, kokios būtų spalvos siūlų, pavyzdžiui, jeigu mes siūlą pasimtume šiuo atveju, tarkim, nežinau, geltoną, tai atsiranda geltona siūlė. Ir iš čia mes jau galime gauti tekstūrą, kuri tinka realiai bet kam. Kadangi ta tekstūra skaitosi PBR, ne? Ir jeigu mūsų modelis, kad ir jis yra ten SketchUp'e, Max'e ir naudojate bet kokį render engine, mes dažniausiai naudojame V-Ray, jeigu tai yra real-time'as, arba Unreal'as su Unity. Tai tiesiog belieka ją panaudoti. Dabar dargi geroji dalis irgi yra, jeigu jūs naudojate šitą medžiagą, tarkim, vat, SketchUp'e arba Max'e su V-Ray, ta medžiaga, jeigu sugalvosime bet kada atnaujinti Adobe samplerėje, galvas, kad mes ją tik atnaujinam ir automatiškai ta medžiaga atsinaujins tiek, tiek jūsų softe, tiek atitinkamai renderėje. Tai va, medžiaga realiai iš nuotraukos per kelias sekundės. Šiuo atveju rodė medžiaga, po to parodysim, kaip pasidaryti ir grindis, bet manau minti pagalvoti. Tai vos keli klikai gauti medžiagą iš niekur, dar truputį prisiminus nuo ko pradėjom, tai mes turėjom va tokį paveiksliuką, kurio kokybė toli gražu nežavi, ir jis papildomai neturi jokių kanalų ir užbaigiam tai su va tokia medžiaga. Manau, klausimų nekyla niekam, kad tai yra tikrai naudingas dalykas. Šiandien iš Tips & Tricks serijos tiek. Sekit mus, bendraujam ir iki.